Žalgiris buvo priverstas ilgų perdavimų įvesti kamuolį į žaidimą. Ir Baliutavičius 1-0. 1-0, Gustas Baliutavičius ten lietė kamuolį, žiūri į teisėją, kad buvo kontaktas, o įvartį pirmąjį šios dienos rungtynėse muša 7-asis numeris Ričardas Eninas. Gan jam pačiam asmeniškai gan lengvas įvartis. Jau vienu lėtimu Mantas Kuklys, smūgis ir 2-0. Mantas Kuklys, dešinė koja, tolimai vartų kampą, meistriškai išnaudota galimybė, bet kaip pasidūrė Mantas Kuklys varžovų baudos aikštelė, visiškai vienas, na, čia paliko be priežiūros jį.